Taigi turiu gerų žinių PlayStation naudotojams, tai PlayStation Plus ir PlayStation balanso papildymo kortelė šiuo metu yra už itin žemas kainas, tai bus pirmas linkas aprašyme, būtent nusipirkom ir mano einame tiesiai prie video. Labas vakaras, dėdė. Jis išbėgo? Labas vakaras. Dėdė, labas vakaras. Lietnes. Kirtė, turim darbėlį tokį karą čia. Prašau. Turim ato pušką. Žiūrėk, reiktų, kad praveštum vieną krovinį, kad čia ten, ką žinau, nuo paleto iki senį. Sumokam 10 gabalų. 10 gabalų laisvai senį. 10 gabalų. Nelegalių karači. Tai gerai. O, turi pušką, ką? Visko, turi, nu, kaip tik darbą. Karači, sakė, lauks. Ne prie baušto jį lauk? Bet kažkur turi čia jį lauk mūsų. Na, aš. Ką šitas darys, kur rakinėja, blėt? Su turim kažką žaidį. Gerai, duoti ginklą dabar, mano draugui. Ekba. Alio. Paduoti mano draugui ginklą. Arba tavo smegenys bus ant galinės. Gerai, dabar atim telefoną iš jo. Pirmas man gerai. Gerai, dabar žiūrėk. Telefoną padūdė savo. Kiek sen pinigų turi? Turi, turi, bent 100, bent 200. Dar atsiai. Tai kiek pasiėmė, sakyk, meluosi, nemeluosi. Ką? Kaip darysim mes? Sen ir balsą praradai, sen. Noriu kalbėjim. Beeeekt. Combat logas, nice. O, kaip tai. O. Skanus, kebabai. Ir siniukas. Po eurą. Siniukas. Girdi. Reikia transporterių. Girdi. Transporterių ieškom, girdi. 10 štukų nešvarių, jeigu pervežiu krovinį nuo taško A į taško B. 10 štukų mokam. Nešvarių. Bagažė bus ir krovinys. Tu neturėsi tikrinti, kas ten yra, bet kada čia turėsi pervežti. Duosim koordinatės. Palau, jūs lydėsit mane? Nu, jeigu ką, duosim pastogės, ven. Tai mes jai lydėsim, tai susieks mus. Tai mes iš toliau, kur lydėsim. Nežinau, galim kažką. Tai varam, greičiau, seniai, skubėj. Ieškom žmogaus, čia viskas išmirė. Važiuojam tada. Nu. Ne prie kasyklos, ten? Bet įvairių turėsim rabus. Prie kasyklos, man. Bet čia taip pat. O toli vežt reik? Ne. Kada čia iki... Iki uosto nuvežeris. Na, kur tai šlaugbaumai? Viską sužymėsim sėmint, to net nereikia, jie tik tas čia įdėjai šaibus tokį. Te viršai kažkas turi būti. Tu apilėk turėtų. Jo, palauk. Atsargi, grūgai, mentoriai. Tai sen, išlipk iš mašinį. Atimk iš jo telefoną. Kiek su sen turi šaibų? Ką? Nieko, neturiu galima. Kiek turi šaibų? Nu, šis kaip... Kiek bankė? Nieko, neturiu, sakau. Jungti į... Gerai, dabar žiūrėk, šitą paduosiu tavo... Jums programėlį. Kur tavo kortelė? Kur tavo kortelė dabar pasakyk? Mašinai paliku. Kurio kišenį? Mašiną palikai, neluvai. Neluvai, kaip visada. Tavo telefoną pažiūrėsiu, palauk. Eik tu seniu, mano antakis kažkas nuskutų. Eik tu sa. Už, žiūrėj, šitas bent. Koks min kodas? Pas mane nėra telefonio programėlės tokia šiaip. Nes tu sinėjai smartai. Kaip retka tai man tas aprodo? O tai kodėl pas tai programėlį rašyta? Nėra įrašyta, tikrai. Koks pin kodas, klausiu? Jau nežinau, pas mane nėra programėlės. Gerai, tada ateik čia.
Ai, prie krašto, kur reči, ten net kažką pasakyti, jeigu meluoji, tai nemeluoji. Pažiūrėsim, pabandysim. Meluosi, dar? Stop su tavim paskutinį kartą. Ar gražiai? Ateik, stoji čia. Nereikia, tu. Dar kartą klausiu, koks pin kodas? Ką? Nežinau. Nežinai pin kodas, ei? Dabar žiūrėk, dabar klaupi ant kelių. Klaupi ant kelių, dainuosi, tad dabar yra čia. Tai viškis niekas tikrai nepakeis. Tupkis ant kelių. Gerai, dabar dainuoji. Kažkokią dainą dainuoji tada. Tinkis, vinkis, dipsis, lelė. Ką? Vau. Normalią dainą, nu visakau. Pakelkim taures padainuoju. Pakelkim taures. 3 milijonus padainuoju. O, va. Jau padainavau viskas daug. Mažai. Ne, ne, tai normaliai padainuoju, ką čia dabar. Kulką nori gaut. Vis ten. Nu gerai, senu, kai žinau. Žinau, dainuoti, bet ką. Palauk. Gerai, dabar klausyk šitą. Kadangi tu padainavai, kulkos išvengsi, tai žinai, ką aš pasakysiu tau? Apjau, tai jau kairį pirštą. Gali karą čia... A, girdi, girdi, kur tu bėgi? Tu bėgi, seni. Nusiversk, atsargi. Atsargi, sakau, aš tave dabar tada negausiu kulkos karą čia, tai tiesiog noriu palinkėti tau gero skrydžio, kurva. Sveo, kilkom firmą. Važiuojam, važiuojam. Labas dėdė, labas dėdė. Labas dėdė. Ką veikat? Nieko. Nereikia darbo? Ne, nereikia. Transporterį mums reikia. Kaip suprast? Kad pervežtų krovinį iš taško A į tašką B. O transporto priemonė kokia būtų? Tas, blėt. Brabusas, karači. Teisyklės negali tikrint bagažo. Tai jis palik mašiną vietoje, tai pasims. Tai jis parūpinsit? Transport. Tai jis sakau, parūpinsim, taip. Tai gal, gerai. Jis jės tada važiuojam, pastatyk mašiną į geražą. Rodai ponos, kaip vairuojat gerai? Na, visai jau nieko nežinau. Rodai. Skirtingai, sako. Jeigu rand, tai sakykit, kad karečiai su mažiau. Čia tūkio mašiną vairuoju senio, ei. Tai jau turbūt. Verslininkas esi, ne? Kur paliko, kur parašė, kad paliko tą brabusą? Palauk, tu jau paskaitysiu. Po dešinę čiūjų čia reikės supisti, karečiai. Atraš, man atrodo, griovy vėl paliko. Visto. Arba tekia visada paliko, tai varam. Bet negalėsi karečiai neįtikrinti bagažo nieko, jeigu taip pastabdo sukai karečiai, kad radai mašiną ar paugiai. Gerai. Bet sužinausim seniai, kad man tam išdavėmas, tai nu blogai, baigsis. Tai, aš pats ten su mentais tarpu taip tariuos daugiau. Nu, nelegaliai. O tai klausiu, dabar tavęs taip, o tu turi kokį ginklą su savim savyginai? Dabar tai neturiu, bet galėjau nusipirkti. Galėjai. Ai, galėjai. Iš čia gauja nėra taip tokia. Mes policija. Mes kalnų policija. Aš Pedro, o jisai džemutas. Džemaloid. Kurva, kur tas kargo? Ai va. Nu ką, lip. Gerai, gerai. Gerai, seniukai. Daug telefoną. Atimk telefoną iš jo. Atimk tu telefoną, aš aiku, su jiemi nubi. Kiek pinigų su jiemi turi? Nieko neturi, žinojau. Ką tu žinojai? Kad čia panašiai bus. Taip pat tu žinojai ir liupai pas nepažįstamus į mažiną. Seniai, tu ką tik savo surizikavai gyvybę, pasidėjai šaibas į mašiną, kad nesitikų negautų mane. Tai aš nesidėjau nieko į mašiną. Nu gerai, ne į mašiną, kažkur pasidėjai. Aš taput ir patikėjau, ne, aš nieko nesidėjau, aš tik... Gerai, klausyk, kur dabar tavo kortelį banko? Kurioje kišenį? Man pasie palikęs esu. Pavojingas, tai ne. Aš prie tavo telefoną pažiūrėsiu tada. Ką esu semtai? Maisto ir pinigų. Koks pin kodas? Koks pin kodas klausi? Visi ketvirtai.
Tai nieko, pavažiuosim iki banko. Gerai, žiūrėk, klausyk, duosim tada 2000 ir paleisim tave. Gerai, nuvažiuosim iki banko. Gerai. Bet jokių stagių judesių, žinau, tai. Ir greit sujudėsi į galvą. Gerai, nubėgi pasimt. Gerai, dėdė. Gerai, ačiū. Viso gero. Viso gero. Senį pamiršau atiduot, palau. Jau norėjau peškom. Va, prašau, gerai, ačiū, mirškom. Tai peškom ir bėgsiu, bet. Nesupratau, mentai. Mentai, žiekai, stum. Eik bėgti, sprendimo nebus, nu. Stojam žalį kelią. Tai tie mentas vis jau to būtų. Stojam. Važiuok į Los Santos. Šaudyk. Šaudyk tiem padomis. Šauk. Padangas neišmogu pati. Nepataik. Netaip, važiuoj. Detaikis. Dešatus, jo. Varo, matės. Viskas. Tie jaunai nepadeda, kai yra čia tikrai. Vaiktus, autus. Mes ieškam. Eik. Savo, mes ieškam ir būsim. Sveiki.